Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia gamtos ateitis. Turime tik vieną žemę. Neterškime, rūšiuokime. Gamtos ateitis mūsų rankose. Sveiki, Žinių radijo klausytojai. Čia laida Mažiau yra daugiau. Prie mikrofono esu aš, šios laidos vedėja Milda Noreikaitė Bobinienė. Ir šiandien laidoje kalbėsiuosi su Julija Steponavičiūte. Labas, Julija. Labas. Tai kas dar nežino Julijos, nors jinai jau net vien Žinių radijoje yra keletą kartų buvus, bet kas nežino, arba nežino, kuo jau užsiima dar, tai trumpai pristatysiu, kad Julija yra maisto tinklaraštininkė, modelis, greitai jau ir knygos autorė greitai išeisančios, pseudonimu, gal taip galima sakyti, Kitchen July, ar ne, būtent savo... Kitchen Julie. Julie, atsiprašau. Čia, jau taip jau super preciziškai. Čia turbūt dažnai taip pasako, ne, taip, jau ta July kažkas. Kitchen Julie sako, bet aš iš esmės, man nesvarbu, kitchen, man atrodo, kaip... Kitchen Julie. Taip, Kitchen Pastys, Julie. Dabar jau visą žinosiu, kaip tari. Gerai. Taip, tai gerai, pradėti gal aš iš tikrųjų norėčiau, aš pradžioje net nežinojau, kad tu būtum potencialiu pašnekovu mano laidai. Taip. Ir būtent parašė iš leidyklos, kad tu planuoji išleisti knygą ir kad netgi paskyrėjai sąmoningam vartojimui skirelį ir kad tau rūpi šie visi dalykai. Tai gal pradžioje ir norėčiau ne tiek nuo pačios knygos pradėti, o kada ir kodėl tau parūpo gamtos saugojimas. Tai gamtos saugojimas, šita tema, man atrodo, mano gyvenime pamažu prasidėjo tiesiog galbūt nuo ankstyvos paauglystės, vaikystės gal netgi. Tai aš augau su tėčiu ir močiute ir iš tikrųjų, kiek pamenu, jau kai atsirado, pavyzdžiui, elementarūs rūšiavimo konteineriai Lietuvoje, ar ne, viskas buvo metama nebe ten į vieną vietą, tai mano močiutė jau iš pat pradžių pradėjo viską rušiuoti ir kažkaip aš, man tai buvo įskiepita nuo pat pradžių, kad mes atskiriam plastiką, stiklą ir visą kitą ir, žodžiu, kiek įmanoma, to buvo rūpinamasi. Tai šitas, aš tiesiog visą gyvenimą tarsi esu įpratusi nuo to laiko, kada pati jau galėjau išnešinėti šiukšlės iš namų, taip sakant. O šiaip tai apskritai augau tokioj šeimoj, kurie labai ugdė meilę gamtai. Ir aš labai daug laiko praleisdavau gamtoje. Visos mano vasaros būdavo praleistos pas močiutę sodyboj. Tai tiesiog kažkaip gal ta meilė ir gamtai tiek išugdyta buvo mano gyvenime, kad man tai yra tiesiog svarbi tema. Ir aš tengiuosi kiek manoma pritaikyti kažkokius principus savo gyvenime. Tai rūšiavimas kas be ko, gražinimas taros, pridavimas. Visą laiką irgi dabar yra toks defaultinis dalykas. Turiu netgi specialų tokį krepšį, kur namuose dedu visus buteliukus, po to į mašinos bagažinę, nusivežu, parsivežu tušę, taip toliau. O šiaip kitas dalykas, į kurį aš dabar išsiplečiau, tai vat perėjusiu prie mytybos, tai iš tikrųjų sąmoningumas būtyje ir būtent virtuvėje. Tai pavyzdžiui, keliauti, apsipirkti, ir nenaudoti plastikinių maišelių, vežti savo tarą, savo maišelius medžiaginius. Aš šiaip labai mėgstu dar tokį būdą, tai yra, kai važiuoju į turgų, pasiėmi didelę pintinę, ten susikrauniu kažkokius savo netgi dėžutės, tarkim stiklinės, ane, ingredientam. Ir aš iškart, būdama turguje, jau duodu pardavėjai tą savo stiklinį indą, jinai prideda savo žolelių, dar kažko, ko aš tuo metu perku. Bet jau dabar net ir nesistebi, ar ne, nebesistebi. Padarė, jau tai yra tiesiog normalu. Taip, bet reikia paskubėti, iš tikrųjų pasakyti, man duokit ten pomidorų ir nereikia maišelio, nes kitaip per 3 sekundės jie sukištavo 3 sluoksnius. Ir... Taip. Tai dar tas egzistuoja. O po to, ai nereikia, tai gerai, išmetam, taip, imk be maišelio. Taip, ne, baisu. Man kažkaip yra tas toks, turiu kartai šiek tiek to, taip vadinamo, ecological anxiety.
kažkoks panašus. Ekologinis yra... nerimas, taip. Taip, taip, vištas šito išsireiškimo. Bet tu turi, aš maniau, kad tu sakysi to tokio ekologinio terorizmo, kad nori būtinai priversti kažkaip ekologiškai, bet tu turi mintį, kad nerimauja ar ne, ar ten viską darai pakankamai taip, ir vis nori taip, daryti daugiau, taip, bet gal ne visada gaunasi. Taip, jeigu nesigauna ir atrodo, dieve, aš pamiršau savo maišelius dabar ir čia man reiks vieną plastikinį pasiimti ir man... Čia tas perfekcionizmas turbūt ir į šitą sritį ateina. Taip, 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 dėja. Mm. Tai, na, vat, vėlgi, man atrodo labai svarbu, kad kiekvienas suprastų, jog jau gali didelį kažkokį pokytį padaryti mažas, mažas įprotis. Ir jeigu tu perini prie kažkokio va, tokio gamtai tvaresnio sprendimo, tai tu jau darai labai daug. Ir, nebūtina savęs bausti. Savęs, taip, taip, smerkti, bausti ir pykti ant savęs, nes... Man atrodo, ar tai pakankamai mes turim savo kažkokių nepykantą žodžių daugiau daug negu meilės, ar ne? Kiekvienas savo galvoja, tai... Nu tai, taip, man labai graži buvo mintis. Aš nepamenu dabar tiksliai, kurį ją girdėjau, tai nepacituosiu autoriaus, bet buvo labai graži mintis, kad kai mes turime savo kokią nors sporto komandą, kurią palaikome, ir kai jie pralaimi varžybas, juk mes nesakome, nevykėliai šitie, mes jį toliau palaikom. Taip. Tai būtų kad būtų nuostabu, kad mes patys būtume savo fanai ir kai mums nepavyksta, sakytume to žodžius, kurios sakome savo sporto komandai, kad pirmyn, toliau, kitą kartą pasieks. Bet ar mes taip sakom savo? Ne, ne, ėdam prieš jį, ėdam, aš taip. Tu net čia nesugebi gerai padaryti. Taip. Na jo, čia turbūt svarbu, ar ne, čia ta kaip vidinė ekologija, tarsi yra prižiūrėti savo vidų. Kas iš to, kad tu ten neimsi tų maišelių, jeigu tu visą laiką toks drebėdamas, nerimaudamas, taip, ar ne? Taip, taip, aišku, reikia pasverti. Čia ta svarbia tema, iš tikrųjų, užgrebiai. Tai gal dar yra kažkokių dalykų, kuriuos mėgini keisti pamažu, na, tarkime, drabužiai, ten greitoji mada. Taip, drabužius, iš tikrųjų... Aš niekad, jeigu matau, kad drabužio, tarkim, nebenešioju, ar ten, nežinau, ar jis plyšta, ar neplyšta, bet tiesiog bus nebenešiojamas rūbas, tai aš jo niekad met šiaip neišmesiu. Tai visų pirma, jeigu jis jau yra plyštamas, plyštantis, tai skudurėliai, žinau, sodyba dar kažkur, kuriuos tikrai mes, na, žinau, naudojam su šeima, kurie reikalingi tiesiog kasdieniai buityje. Tada jau, jeigu jau kažkokiu būdu jau tas medžiagos gabaliukas tampa toks nudrengštas, kad jį reikia išmesti, tai yra specialūs konteineriai, jokio būdu nemesti į šiaip paprastus šiukšlių konteinerius, kad būtų perdirbimas atitinkamas drabužių. O šiandien nebenešiojamas drabužius aš arba vežu į, pavyzdžiui, Karitą, tada esu vežusi į moterų krizių centrą, ne tik drabužius, bet ir, pavyzdžiui, avalinės nebenešiojimos, patalinės, rankšluosčių, pavyzdžiui, tokių dalykų, nes jiems to labai reikia, tiesiog yra pravartu. Ir aišku, atiduodu draugam šeimai, tai toks vyksta keitimas, jis ir pati labai mėgstu second handą, vintedę, galų galia keliu savo drabužius, pati iš ten perku, tai tas labai smagu matyti. O gerai, reikia susirasti to anketą. kaip atgyja tas drabužius naujam gyvenimui ir, ir pačiai smagu tą padaryti iš savo pusės. Mhm. O ar, nu jau paminėjai, kad stengiasi naudotis dėvėtų drabužių, bet ar stengiasi vengti tos greitosios mados, ar irgi kažkaip per daug savęs ten stengiasi pamažu? Ir... Greitosios mados stengiasi vengti, kiek įmanoma, aišku, vis tiek ten, nežinau, kokie marškinėliai ar koinės galų galia, tai taip, tikrai ir iš greitos mados prekinių ženklų įsigyju, bet aš mėliau pataupysiu ilgiau, bet nusipirksiu vieną kažkokį kokybišką megstinį, kuris bus atsakingai pagamintas, galbūt net iš kažkokio, nežinau, kažkokio brendo, kuris turi ten žavę istoriją, kaip pavyzdžiui lietuvių Naughty Ones, ar ne, kur kiekvienas megstinis yra rankų darbo ir jie net pasakoja apie savo mezgėjas, apie jų šeimas, apie, nu, tai yra kažkas... Labai gražu tie tvarus verslai, ar ne? Nes tu nusiperki tada ne tik daiktą, bet kažkokią tarsi istoriją ir tą sielą ir ta šiluma, nu, visai kitas jausmas. Ir man atrodo, ką tu gauni, tą atiduodi ir tas toks ciklas. Ir kokybė, ar ne, tuomet ilgiau ir tarnauja. Taip, ilgiau tarnauja, kas be ko, tikrai taip. Ar yra tokių dalykų, kuriuos dar norėtum pakeisti tavo planuose, tokie pirmieji, tarkime? Čia vat dažnai pašnekovai sako kompostuoti maistą pradėti, nes, taip, na, būtent tas sudėtinga. Tai vat kažkokiu tokiu... Kompostuoti maisto namuose, vat Vilniuje, turėmeni, būte, nelabai
nėra patraukli man šimtis. Nenorėtum sliekučių sauginti, ar ne? Bet galbūt tiesiog šiuo metu taip atrodo. Gal po metų visai kitai galvosiu. Aš šį balkoną turiu, tai kaip ir būtų vietos tą daryti. Nes ten paprastas principas yra. Taip. Labai. Bet kompostuoju bent jau vasaros metu sodybai. Kiek, žinoma, tai tą kompostą. Kažkiek to prie komposto kažkiek prisidedu iš savo pusės. O ką norėčiau pakeisti labiau, iš tikrųjų, tai tiesiog savo kasdienę būti priimti dalykų, kurie mažiau šiukšlių sukurtų. Tai nežinau, pavyzdžiui, dantų šepetukai, ar ne? Aš dar vis naudoju šiaip plastikinius šepetukus. Nors yra tiek daug alternatyvų ir man atrodo, kad aš tiesiog dar neradau to, kuris taip patiktų, kuris galėtų pakeisti tą plastikinį, bet aš labai norėčiau vietoj to, kad išmesčiau plastiką, pasenusi šepetuką atsikratyti, žinodama, kad jisai suirs, kad jisai ten iš bambuko pagamintas, šereliai kažkokie ir bus suirimas. Tai tiesiog tokių vat, elementarių kažkokių mažų dalykų, kur dar nepakeičiau. Skustukas, irgi kitas dalykas. Labai norėčiau ateityje naudoti metalinį, keičiamais ašmenimis. Taip. Ne tos plastikinius. Bet vienas iš tikrųjų pokytis toks ekologiškas, kas įvyko mano gyvenime maždaug prieš 4 metus, kuo aš labai didžiuojas ir ne tik, kad didžiuojas iš to paties principo, bet tiesiog man tokį patogumą gyvenimo atnešė, tai menstruacinė taurelė. Taip, čia toks 21 amžiaus išradimas. Taip, bet tai buvo kažkoks visiškai toks mind-blowing dalykas. Aš atsimenu, mes trysę su draugiam susitikom pas mane, gal ir batos gertum, žodžiu, toks buvo susibūrimas. Ir aš neseniai buvau mačius kažkur reklamą taurelės ir pagalvojau, kad nu, vat, visai dabar jau pabandyčiau, kažkaip pribrendus tam jaučiuosi. Ir tai va, turėjau tokią mintį galvoje ir viena iš mano draugių to susitikimo metu sako, klausykit, aš va čia neseniai nusipirkau taurelę, tokią ir tokią, ir čia gal kelintas mėnuo, žodžiu, man labai prigijo, pabandykit. Ir aš sakau, no way, aš jau kaip tik apie tai galvoju, nu, žodžiu, papasakok daugiau. Ir taip kažkaip užsikabinau ir nuo to laiko visa savo draugės tiesiog kažkaip konvertuoju. Nes iš tikrųjų labai daug, mes nedarėme. Nes nu, labai daug sugeneruojame atliekų, vien būtent į klotų, tamponų. Dabar tiksliai nepasakysiu statistikos, bet yra žinių radio archyvose laida, net apie tai mes darėme tiek su ginekologe ir su viena iš moterų, kuri gamina daugkartinius įklotus. Nes ne visoms moterims tinka taurelė, būtent nori naudoti kažką išorėje, bet ne viduje. Taip. Tai čia irgi toks neretas atvejis, tai tuomet ir kitų alternatyvų. Tai taip. Netgi irgi ginekologai patvirtina, kad na, taurelė yra puikus išradimas. Na, bent jau tie, kurią aš kalbinau. Ta. Super. Tai vat. Tai, bet čia toks gal net netyčia, ar negavosi, toks nelink ekologijos. Taip, netyčia buvo dėl savęs ir tada supratau, kad wow, iš tikrųjų čia yra ir kitas svarbus klausimas šiuo atveju atliekos. Taip. Gerai, tai klausytėjams noriu tik tai priminti, kad čia laida mažiau yra daugiau ir šiandien kalbame su modeliu maisto tinklaraštininke Julija Stepanovičiūtė. Tai dabar tuomet gal ir paklausiu apie pačią knygą kažko daugiau. Tai kaip čia dabar nebanaliai, žinai, paklausti, kad kaip gimė idėja arba apie ką pala, kažką įdomiau. Tai čia pirmoji tavo knyga, ar ne? Taip, pirmoji mano knyga. Vadinsis tiesiog Kitchen Julie, kaip ir mano tinklaraštis. Ir aš jau mokėsiu ištarti. Taip. Ir jinai išleidžiama jau visai greitai, tai gruodžio viduryje. Tai čia, žinok, jį prieš 2 dienas jau buvo išleista. Taip, kai jinai, girdės klausyti. Taip, jinai buvo išleista, ką tik supratau. Ką tik išleista ši knyga. Taip, ką tik išleista švenčiam. Taip, tai ši knyga yra, jinai yra kulinarinė knyga, esmė vis tiek yra receptai, bet kuo jinai gal ypatinga ir kažkokį cinkelį turi, tai tas, jog knygoje dalinuosi savo istoriją, savo pasakojimo apie mano kelią į link sveikesnio santykio su maistu. Nes aš kai daug metų šiaip dirbau, dar tebe dirbu kaip modelis, tai visokių patirčių turėjau savo gyvenime ir tiesiog kūno klausimais, ta prasme, savo, nežinau, tų centimetrų matavimų, kalorijų skaičiavimų ir visa kita. Ir man atrodo, kad ta patirtis galbūt daugeliui bus naudinga ir visai nebūtinai
tas žmogus, skaitytojas turi būti modelis manekenė, kad kažką savo iš to pasiimtų ir galbūt, nežinau. Tiesiog besidomintis ar nesveikatai palankesnių maistų. Taip, ir galbūt užkirsti kelią kažkokiam papildomam, nežinau, kompleksam galų gale. Per ką aš irgi pati asmeniškai perėjau. Tai va, tai ten yra tos istorijos nemažai ir to pačiu iš tikrųjų per visą knygą prieš kiekvieną receptą yra tokia truputį kažkokia maža istorija apie receptą, kuri galbūt dažnai užkabina ir šiaip mano bendrą gyvenimą. Tai man atrodo, kad ta knyga sukuria tokį šilumos įspūdį ir tu tarsi bendrauji galbūt su autoriu kažkiek per tos receptus, per tos tekstus, per tą vizualinę istoriją. Manau, kad nuotraukų pusė labai stipriai įkvėpianti, tai jinai tampa ne tik kaip kulinarinė knyga, bet ir kaip fotoalbumas toks ant kavos stalelio, kurį nori išsiturėti. Mes dar grįšime į maisto, prie maisto temas, bet man labai įdomu paklausti tą, kad tu šiek tiek paminėjai apie tos emocinius iššūkius, ar ne, su kuriais susidūrei, nes laidoje jau buvo, nenoriu sakyti panašiai į tave, moteris, bet na, panašia gyvenimo istorija, būtent Jeva Greičiūnaitė, kuri irgi laidoje dalinosi, kad būtent dėl to irgi pateko į mitybos sritį ir būtent pradėjo apie tai rašyti dėl panašių išgyvenimų ir jį dalinosi savo istoriją. Ir man kartais keista, kaip sėdė prieš mane be galo graži moteris, liekna, ir ji būna iš tikrųjų patyrus labai daug skausmo būtent dėl savo išvaizdos. Taip. Ir toks paradoksali situacija, ar ne? Tai įdomu iš tikrųjų išgirsti tą istoriją kažkaip trumpai, jei įmanoma papasakoti. Žinau, kad čia gilus dalykai, na, bet tiesiog pagrindinius dalykus, jie galėtume skirti, su kuo susidūrei, kad šiai dienai, na, tau rūpi, ką tu valgai ir ar tai yra sveika ir, nu, nenori, nežinau, ten save badauti ir taip toliau. Ką tu patyrei? Pamėginsiu užgrėpti šiek tiek. Tai iš tikrųjų mano turbūt didžiausias tas ne tai, kad problema, bet tas, kas labiausiai įslėgia, tai kontrolė. Tiesiog visą gyvenimą. Pačios savęs? Ar... Taip, pačios savęs. Aišku, ta kontrolė atėjo iš aplinkos, nes buvo taikomi tam tikri reikalavimai, ar ne, ir tai tu norėdama būti profesionali, aišku, bandėjai siekti ko geresnio rezultato, bet kadangi vis dėlto modeliavimo karjerą aš pradėjau būdama pati pradžia 14-15, nuo 16 jau viskas kaip ir išbujojo į tą tokį tarptautinę karjerą ir prasidėjo mano visi skrydžiai, New York'ai, Londonai ir panašiai. Tai 16-17 metų būdama, na, tu neturi tiesiog, kad ir kiek jau būtum pamačiusi gyvenimą, dar tu patos pasaulėžiūros savo stiprios neturi ir nesupranti galų gale apie mitybą, apie kūną, tu nežinai kaip, nežinai nuo ko pradėti, ką, kad neturi kažkokių užčiapiamų žinių, kurios tau padėtų pasiekti norimą rezultatą taip, kad ir tu gerai jaustumės ir gerai atrodytum ir visi būtų laimingi, žodžiu, kad būtų toks win-win, ne, ta situacija. Tai buvo reikalavimai, tada, aišku, buvo sunku, tarkim, pasiekti juos, ir tada ėmiausi kažkaip visaip save kontroliuoti. Būtent tai tikslas buvo tiesiog būti kuo kūdesnė, ar ne? Taip, kūdesnė, arba labiau, ir labiau fit, labiau, kad būtų raumenukas, mažiau to rebalinio sluoksnio, jo, rebalinis sluoksnis, tai žinoma, kad natūralu yra moteris, mergina bręsta ir tas periodas, ar ne, būtent labai jautrus, kur atrodo, kad pats, tarkim, subtiliausias tavo kūno kažkoks, va, toks išsilenkimas, ar ne, staiga tampa visai nurašomas į tokią, vas ne, žeminančią pusę, ne tai, kad žeminančią, bet na, tarsi tai, kas turėtų būti labai sveikintina ir kad tu bręsti tiesiog, ar ne, kad tavo kūnas bręsti. Taip, tai yra visiškai bandoma, tu bandai nuo to pabėgti, nuo natūralios gamtos jėgos kažkokios. Nes turbūt, kai pradedi 13 metų, tai 13 metais neretai dar būna, na, taip, ne tokių moteriškų formų ir jos paskui, žinau, būtent tuo metu, kai karjera įsibėgėja, pradeda rodytis. Būtent. Ir todėl galbūt girdime tiek daug tų, na, tikrai tokių traumų istorijų. Taip, sutinku visiškai. O tau pavyko kažkaip per tai pereiti pakankamai sąmoningai, ar irgi patyrė, na, badavimų įvairių dietų? Badauti, ne, man nebuvo taip, kad aš labai kažkaip badaučiau ir aš neturėjau valgymo sutrikimų, ačiū Dievui, bet tiesiog visą laiką gyvenau su tokiu kažkokiu, taip sakant, virš peties tokiu kabančiu
tokia sąžinė papildoma, kuris sako, gal šitą čia per daug tau, gal geriau valgyk šitą, tai kiek čia kalorijų ten šiandien, ar sutilpai tiek ir taip toliau. Ir, nu, ir aš vis pereidavau prie naujo būdo, kaip save kontroliuoti. Tai buvo ir kalorijų skaičiavimas, ir ten tada mažiau angliavandenių, daugiau baltymų ir taip toliau, ten jokio cukraus. Ir kai tu, tai va tie visi va, tokios patirtis mane ir atvedė galiausiai prie to, jog aš pavargau save kažkaip kontroliuoti ir aš pradėjau valgyti viską. Čia jau persikraušiau atgal į Lietuvą ir šiaip sėkmingai dirbau, bet nu, pagalvojau su mytyba, kad kažkaip reik susidraugauti. Ir aš net iš tikrųjų pasąmoningai tas įvyko, kad aš tiesiog galvoju, kad va, dabar gal daugiau laiko Lietuvoje praleisiu ir aš galiu daugiau visko valgyti. Ir aš pradėjau savęs neriboti ir pamačiau, kad susitvarkė tiesiog mano svorį, susitvarkė mano savijautą, nes aš nebebuvo ribojimo, tai nebereikėjo visą laiką galvoti apie maistą, kas anksčiau mano galvoje visą laiką sukdavosi, ką aš valgysiu rytoj, ką aš valgysiu per pietus, ką pusirčiams, nes tu tarsi nori save paguosti, kad bus kažkas labai faino ir skanaus, nes tu neleidi kažko kito savo, ar ne? Tai va, tai susitvarkė mytybą ir dėl to aš dabar valgau viską ir aš netaikau savo jokių neišimų maisto produktų, o kaip tai galvoju, ką dar galiu traukti, kad jinai visą vertiškesnė ir dar įvairesnė būtų. Ir tuomet atsirado noras dalintis su kitais, ar ne, savo tinklaraštyje? Šiek tiek anksčiau jis atsirado. Iš tikrųjų, atsirado gal netgi visam tame įkarštyje irgi, kai reikėjo labai prižiūrėti savo kūno formas, bet tuo metu dar tik buvo pirmieji poteriai su maistu ir ta aistra kulinarijai pradėjo kažkaip skleisti, žydėti. Ir aš tada pradėjau dalintis savo receptais arba tokiais pabandymais, nes tiesiog tai buvo mano hobis ir tokia kaip ir saugi erdvė pabėgti arba atitrūkus šiek tiek nuo modeliavimo. Taip, labai įdomi tikrai istorija. Mes turime padaryti trumpą pertraukėlę žinioms, tai klausytojams primenu, kad šiandien laidoje mažiau yra daugiau. Kalbame su maisto tinklaraštininke, modeliu, jau ką tik išleidusi knygą, Julija Steponavičiūtė. Laida mažiau yra daugiau vedu aš, Milda Narikaitė Bobinienė. Ir noriu priminti, kad Žinių radijas LT arba Žinių radijo mobiliojoje programėlėje galite rasti šią laidą, jeigu tarkime įsijungėte tik dabar ir norite paklausyti nuo pradžio arba visas kitas paklausyti ir pažiūrėti. Trumpa pertrauka, greitai vėl grįšime. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į studiją, laida Mažiau yra daugiau. Prie mikrofoną su aš, šios laidos vedėja Milda Noreikaitė Bobinienė. Ir šiandien kalbame su modeliu, maisto tinklaraštininkė, ką tik išleidusi knygą Kitchen Chili, pagaliau teisingai ištariau, Julija Steponavičiūtė. Tai pradžioje mes kalbėjome šiek tiek apie Julijos darbą ir pomėgius, tai o dabar aš iš tikrųjų dar norėčiau prie knygos sugrįžti, prie to sąmoningumo skirelio. Taip. Tai ką tu ten svarbiausiai nori pasakyti svarbiausia? Kokiais atradimais pasidalinti? Iš tikrųjų, tai tiesiog va tais būties atradimais, apie kuriuos aš kalbėjau, tai paprašau konkrečias priemonės, kaip kad valymo visi šveistukai, šepetukai, virtuvės, kuo galima pakeisti tos standartinius plastikinius, ar ne, šiukšlių maišai suyrantis, kas yra labai smagus atradimas. Taip. Šluostės, kurios yra pagamintos iš celiuliozės ir kurias ne iš plastiko, kurias galima skalbti, naudoti kitą kartą, jie, nežinau, metus laiko, tarkim, išsilaiko puikiai ir kai nebeišsilaiko, išmetė, tu žinai, kad ta šluostė suirs, tai vėlgi mažinamas ta mikroplastiko problema. Tai yra tos mikrodalelės, kurios patenka į gamtą ir tu, taip sakant, taip nesustabdysi ir lieka šimtus metų, ar ne? Taip, gyvūnai kenčia nuo to, aišku, visą ekosistemą ir taip toliau. Ir tada patarimai apsipirkimams, tai tie patys maišeliai, indeliai, priminimas, kad galima tikrai labai smarkiai sumažinti su vartojimu šiukšlių kiekį, tiesiog darant tos paprastus kažkokius mini pasikeitimus, tai tiesiog drobinį maišelį įsigijus ir einant su jo į prekybos centrą. Ir galbūt nereikia to banano krauti į maišelį, nes vis tiek jį nulupsi, ar ne? Tai gal iš viso jam nereikia maišelį. Nu, tokie
bandžiau iš tikrųjų kažkaip tiesiog užkabinti tą sąmoningumą, kad atsimintų žmonės, jog kiekvienam savo kasdieniam žingsniui yra kažkas turbūt, ką labai paprastai galima pagerinti gamtos tausojimo link. Taip, labai gražu ir tikiuosi, kad tikrai įkvėps tą auditoriją, kuri tavimi domisi, tai tikrai džiugu klausyti. Maisto švaistimo klausimas ar ne, nes mes ten tonomis ten išvaistame maisto. Taip, pasirodo taip. Paskaičiuojant vienam žmogui maždaug per metus tenka vone, kad vienas žmogus tiek tiesiog išmeta per metus statistiškai, jeigu taip žiūrint. Tai iš tikrųjų dideli kiekiai, ar ne? Taip. Ar tau šis klausimas rūpi ir ar turi kažkokių tokių atradimų, čia nenoriu angliškų žodžių naudoti, bet tokių kaip įžvalgo atradimų, kaip neišvaistyti to maisto, ten tarkime, kaip panaudoti tam tikras ar žieveles, ar na tiesiog ar kreipi tai dėmesį ir jeigu kreipi, tai kokių tokių atradimų esi sutikusi? Taip, tikrai kreipiu dėmesį. Čia iš tikrųjų grįžtu prie trumpam užkabinus tą pačią temą, kur anksčiau manęs klausė, ką norėčiau pakeisti, tai norėčiau tiesiog patobulėti to klausimo, nes labai nemėgstu išmesti maisto ir kiekvienas kasnelis man yra, aš labai tiesiog pergyvenu. Kodėl suprantu. Kodėl, ir kad jis tenka, bet tada tokia kaltė. Taip, ir galvoju, nu vat bent jau būčiau dabar sodyvai, tai vat kompostu nueitų, ar ten nežinau, koks nors žvirbliukas, ar ne, suvalgytų ten kažkokį tai gabalėlį, nu nežinau, kažkokios daržovės ar kažką. Bet iš tikrųjų daržovių šiaip neišvaistau, aišku, pasitaiko visko, kad kažkur kažkas kampės supelyje, bet iš esmės tai verdu daržovių sultinį. Iš visų tų nuskustų liekanų, aišku, kurios nėra žemėtos. Tai čia irgi panaudojamas. Taip. Tai reikia, aišku, prieš tai tada daržovę būtinai nuplauti, kad neliktų žemė, bet visas žieveles tada gali tiesiog mesti į kažkokį kibirėlį, dubenį ir jį laikyti šaldytuve. Aš taip darau. Ir tada prisipildo, jeigu dažnai gaminant, tai gana greitai, viską pili į puodą ir tiesiog išverdi daržovių sultinį, o tuomet sultinį, žinau, sriubos traškiniai ir gali iškart ir šaldyti tą sultinį. Tai tu panaudoji daržovę ir iš tikrųjų, nu, žiauriai gerai ir labai skanu gaunasi. Kitas dalykas, mano patarimas yra, jeigu persidėjinėjat įsigytus produktus į indėlius, na, tarkim, nežinau, praimi kažkokį ten, nežinau, feto sūrį, ar ne, ir dedi indelių uždaryti, kad, nežinau, kad jis ilgiau išgyventų ir nesupelytų, tarkim, ar ne, tai užsirašyti datą labai yra pravartu ant indelių. Aš turiu tokius, jie vadinasi, man atrodo, kreidiniai rašikliai, kaip flamasteriai, bet kreidiniai, jie nusivalo. Sausa ranka arba šlapiai. Aha. Tai užsirašyti datą ant indelių yra pravartu, kad žinotum, kada galiojama terminas baigėsi. Ir dar yra visokių tokių mini patarimų, kaip tai pačiai fetai, kaip ją išsaugoti. Tai fetą dėti į indelį ir ją išpilti druskos tirpalu. Tai tiesiog vandenyje išmaišyti šiek tiek druskos ir užpilti. Ir tada jinai stovės ilgai ir nesupelys ir nieko neatsitiks. Tai. Tada sūrio, pavyzdžiui, laikymas irgi būna nusiperki sūrio gabalą, jis gabaliukas didesnis, tu suvartoji jo pusę per vieną kiekį, ar ne, per vieną kartą ir lieka dar. Tai sūris geriausiai išgyvena, jeigu įviniotas būna į bičių vaško drobelę. Dabar jos yra labai populiarios, tarp kitko alternatyva vėlgi ekologiška. Kad nei plastikinė plėvelė suviniot maisto produktus, o į tą bičių vaško drobę. Tai tuo metu sūris kvepuoja, bet jisai ir laikomas apsaugomas nuo aplinkos poveikio, ne, kiek įmanoma. Tai čia kitas dalykas. Sūris taip ilgiau išgyvena. Tuomet, na ir pravartu dar taip pat šaldytuve produktus išsidėlioti taip, kad greičiau gendantis būtų priekyje. Kad matytum. Taip, kad matytum. Tai jo, tai turbūt tokie patarimai iš mano pusės. O dėl daržovių gal kažkokio atradimų yra, ar tiesiog laikai šaldytuve, ar... Dėl daržovių, taip, aš asmeniškai, jeigu, pavyzdžiui, didesnė daržovė kažkokia turiu, dabar moliūgas toks, kaip ir aktualus dar vis šiuo metu, tai jeigu prapjaunu moliūgą ir nežinau, ką su juo daryti, tai aš tiesiog didžiąją dalį iškepu orkaitį, sublendrinu į tyrę ir tyrę dedu į šaldytuvą arba užšaldu, arba dalį šaldytuvą dalį užšaldu.
tuomet dalį moliūgo tiesiog supjaustau, tarkim, kubeliais, irgi užšaldau dar žalę. Tai reiškia, tu taip, nu, kiek įmanoma sumažinti tą daržovės gedimo situacijos atvejį. Ir tą patį galima taikyti su bet kokia didesnė daržovė ar šiaip daržovėm. Na, jeigu matai, kad, nežinau, sviestinis moliūgėlis, ten galų gale koks nors brokolis, tu matai, kad, nu, nespėjai tu jo dabar suvalgyti. Tos pačius bananus gali, ar ne? Taip, tai, bananus šaldyti, uogas lygiai taip pat. Juk šaldyti vaisiai daržovės, jie išlaiko visus savo mikroelementus, tai jie nieko nepraranda. Ir tai labai, labai iš tikrųjų patogu yra susipjausti mažesniais gabalėliais, dedi į atskiras talpas, stiklainius, maišelius, indėlius kažkokius ir dedi į šaldymo kamerą. Ir tuomet, kai tau reikia gaminti, tai tiesiog jau yra paruošta daržovė, jinai yra švari, jinai yra kubeliai supjaustyta. Beri ją į troškinį, sriubą ar dar kažką į orkaitį galų gale kepti. Ir taip, tai labai, labai naudinga. Labai paprasta. Tad genialu. O man čia toks neįtema šiek tiek klausimas. Aha. O tu esi tokia maisto gamintoja, kur mėgsti ten savo pasigaminti ir savo tinklaraščiai labiau dalintis. Ar tu esi ta tokia anūkė, kur pas močiutę atvažiavo su tortais, atvažiuoja ir ten per šeimos kalėdas irgi prikepa tortų, mums tiesiog įdomu. Uh-huh. Ar tu labiau mėgsti kažkaip ten namie labiau savo? Labiausiai namie, bet iš tikrųjų dažnai kur nuvažiuoju, tai man iškyla mintis kažką arba nusivežti arba pagaminti vietoj. Dar kitas dalykas yra, kad dažnai paprašo tiesiog manęs. Na čia jau pati kalta, kad tokia turi. Taip. Gerai, patarysiu kažką. O, kaip fainai. O šiaip, pagal nuotaiką iš tikrųjų. Man būna, kad aš tiesiog, kai darau kažkokį receptą tinklaraščių ir po to žinau, kad va, jo, važiuosiu aplankint gal ar ten giminė ar kažkas, kažkoks bus susitikimas ir galvoju, o, taigi turiu keksiukų ar ten, nežinau, savo ir daudonos iškepiau šiandien ir ten pusę kepalo nuvežiu. Labai pati džiaugiuosi, galėdama kitą žmogų nustebinti. Ne dėl to, kad aš gaučiau kažkokių pliuso taškų, bet aš tikrai džiaugiuosi, man malonu matyti džiaugsmą, suteikti kitam džiaugsmą. Jeigu mano dar tas namuose gamintas maistas kažkam suteikia šilumos, tai yra tiesiog didžiausias pasiekimas, koks gali būti. Nes man maistas yra būtent apie šeimos subūrimą. Taip. Ir visą laiką tai buvo. Itališkas šiek tiek požiūris, taip. Ar ne? Taip. Tai labai senka laikas, bet aš labai dar noriu paklausti tavęs vieno dalyko, kurį tu pati sakei, kad norėtum pakalbėti ir aš šitai visai galui palikau. Bet gal ir gerai, toks bus simboliškas užbaigimas, nes na, tai ekologija, svarbu ir vidinė ekologija, ir mes norime apie ją kalbėti, apie tas savo vidaus švarą, ir tavo manimu yra labai svarbus laiko planavimas, ir neseniai tu pakeitėjai įpročius, kaip tu planuojate laiką, tai galbūt šiek tiek ir pasidalink. Taip, visai, taip, tikrai tiesa. Tai naujas principas, kurį taikau, ir yra dienos planavimas ne pagal padaryti, ką reikia padaryti sąrašą, ar ne, to do list, angliškai taip sakant, bet planuoti savo dieną laiko blokais. Iš tikrųjų, apie šitą, apie podcastą, kuriame kalbėjo būtent apie šitą dienos planavimą, sužinojau iš Amelijos, kitos tinklaraštininkės. Ir tai va, negaliu atsidėkoti jai, kad jinai pasidalino. Taip per laidą galime. Jo, Amelija buvo irgi šioje laidoje. Taip. Ir praeitą sezoną tai buvo klausomiausia laida netgi su jie. Tai geras. Linkėjimai, Amelija. Linkėjimai, Amelija. Už viską, ačiū tau. Taip. Tai aš atsidariau tą podcastą, nes labai užkabino tema ir aš tiesiog buvau visiškai apšalus, nes matomai man to labai reikėjo, kadangi visą gyvenimą gyvenau pagal, ką reikia padaryti šiandien sąrašus, bet nesupratau, kad ant kiek jie neveikia, nes tu tiesiog visą laiką būdavo išsiblaškęs. Ir apsiestas, ne, čia tik tų sąrašų, taip, ar ne? Taip, ką reikia išbraukti ir toks pradėti daryti kažką, tada staiga nukrypsti tavo dėmesys kitur ir tu meti viską, darai tą, tada prisimeni, kad ai, bet taigi čia dar nepabaigiau, reikia tą, turiu kažką išsiųst, kad galėčiau išbraukti savo atidus studijų eilutę. Tai šitas principas yra laiko blokai. Tai reiškia, jeigu tu suplanuoji savo dieną ir skiri tam po valandą ar po kažkokį laiko tarpą, kaip konkrečiai užduočiai, tai tą laiko tarpą tu tik tais testa užduotimi ir fokusuojasi. Jeigu tai yra, tarkim, atrašyti visus e-mailus, ar ne, arba sutvarkyti nuotraukas tinklaraščių, mano atveju, tai tu sėdi ir tvarkyti tas nuotraukas ir tu neatsidarinėjai e-mailų ir nežiūri telefono ekraną ir neini pasidaryti arbatos. Tai yra tas laiko tarpas, kada tu susikoncentruoji, atsėdi
ir atlieki užduotį. Tai kai nėra pašalinių trukdžių, viskas vyksta ant tiek daug kokybiškiau, sklandžiau. Tai labai pasiteisino, man labai pasiteisino ir aišku, dar tikrai nėra taip, kad aš visiškai perėjau prie šito tipo ir negrįžtų prie tudių sąrašo. Aišku, tu pasižymi, kokius darbus norėtum įgyvendyti, tarkim, per šitas kelias dienas, ar ten, nu, vis tiek yra kažkokie terminai, ar ne, darbams ir taip toliau, bet labai labai veikia, kai tu, matydamas savo tikslą, tu paskiri laiko tarpus užduotims, kurios padės tau jį pasiekti, ar ne. Tai mano atveju tas, manau, jaučiu, kad kaip man tas labai labai veikia, tik vienas dalykas, prie ko dar turiu padirbėti iš tikrųjų, tai skirti daugiau laiko malonumui savo. Nes užsidirbt labai paprasta, bet reikia nepamiršti, kad mūsų bendra savijauta, ne, gera priklauso nuo to, kaip mes tiesiog bendrai jaučiame savo gyvenime. Tai jeigu tu žinai, kad gal tau ten reikia kažkaip labai sėdėti prie kažkokio projekto, bet tu lengviau rytoj atsikelsi ir pradėsi tą darbą, jeigu šiandien valandą paskaitysi savo knygą, kurios tu labai, kurią labai nori paskaityti, gal geriau nesėdėti šiandien iki išnaktų prie darbo ir šiek tiek leisti savo pailsėti, ar ne, ir pradėti naujai dieną visai kitokiu taktu. Čia, man atrodo, mūsų kartos vadinamųjų millennialsų dalykas, nes mes neretai dirbame na tą laisvai samdomą darbą, įvairius taip dalykus darom ir bent jau man asmeniškai labai artima, ką daliniesi ir, nu, taip čia. Gilus ir svarbus dalykai, man atrodo, mūsų močytis gal tu ką jūs šneka, eik dirbk ir čia kaip blokai dar. Jo, toks. Taip, paprasta, bet labai, labai veikia, labai, man atrodo, geras naujas būdas. Būdas. Taip. Gerai, tai ačiū tau labai, Julija. Ačiū. Atvykai ir pasidalinai savo išmintimi. Tai linkiu sėkmės su knyga ir sveikinu visų pirma. Ačiū labai. Toks kaip pirmagimis. Visiškai pirmagimis. Esu autorė. Taip, dabar jau galima pristatyti. Taip. Tai kalbėjome su knygos autorė, maisto tinklaraštininkė, modeliu Julija Steponavičiūtė. Visi, kurie neišklausite nuo pradžio laidos ir jeigu norite, tai laidą ir visas kitas laidas Žinių radijo galite rasti žiniuradijas.lt arba atsisiųsti Žinių radijo mobilėje programėlę ir klausyti bei pažiūrėti per ten. Tai laidą vedžiau aš, Milda Noreikaitė Bobinienė, ir šiandien iki visiems, iki kitų kartų. Mažiau yra daugiau.